Nu, atrodo labai gražiai, bet naktis nebuvo viena iš tų lengviausių. Pradžiai kaip ir okei, bet blembački pradėjo sekti uodai. Ir taip įlįsti pilnai miegmaišį, nu neįmanoma, ta prasme 28 ar 6 čionais laipsniai ir lįsti miegmaišį užsisegus nuo odų, nu be šansų. Pradžiai buvo dar atsijungęs, paskui uodai prikėlė ir jau žiūriu 12 nakties, ką daryti, uodai sega. O taip galvoju, viskas, reikia statytis palapinę čionais, kur nors prie dviratuko ir lįsti palapinę. Ir jau taip prasisegiau miegmaišį, dar taip guliu ir toks vėjas, kai pradėjo pūsti. Debesis, kai pradėjo ateidinėti, visus uodus nupūtė, atrodo išgirdo mano mintis, ką noriu daryti. Tai su tuo vėju taip smagiai vėl įlindau miegmaišį ir užmigau. Paskui dar buvo biškį prabudimo. Bet šiaip sąlyginai, kaip ant tokių gultų, tai sakyčiau visai neblogai dar išmiegojau. Šiaip noriu pavalgyti, bet čionais rytais keltai plaukia intensyviausiai. Taip, lembački galvoju, gal pirmą nuvarysiu ir link kelto pasižiūrėsiu, kokia situacija. Ir jeigu spėsiu, tai čia pavalgysiu, jeigu ne, tada lamboke persikelės. Nes nesinori paskui čionais laukti kelias valandas, kad mane paimtų. Plius kažkaip su dviračiu, tai viskas tampa labiau komplikuota. Nes iš tiesų, kai sala tokia maža, tai čia žmonės atvyksta, ta prasme, nesvarbu, iš Amerikos ar iš kažkur atvaro. Transportą savo pagrindinį palieka krante Lamboko, čia atvaro be nieko. Ir išsinuomuoja dviratį, nes čia net nereik motorolerį. Čia ir dviračių iš tiesų nereikia. Jeigu atvarai papoilsiauti, tai 2 km ir viskas, pereita sala. 4 km pilnai apėjęs visą salą dar patyrinėjęs. Čia nereik net ir transporto. Tai jau plukdintis dviratį ir motorolerį truputį tampa komplikuota, nes nelabai kas tą daro. We are open. Nu, čia vienetai atidaryti. Turistekai. Laukia gal kelto. A, ne, čia turai yra. Aš tai paklausiu, čia nais, va, ticket of office. Ką širgelis. Hi. Huh? Yeah. I need a ticket for me and for Bespieda to Lombok. Yeah. For when? Now? I don't know how often the ferry goes. Maybe the 11 or... Right now is 10, right? 10 o'clock right now is... No. Maybe 11? 11? 11 o'clock? Yeah. There will be ferry? Yeah. Yeah? Na žodžiu, čia per Ramadaną nėra taip lengva ir išplaukti iš tos salos. Tai sako, nu vėl laukiam 25 žmonių, jeigu public transport. Jeigu public, tai reikia, čia nežinau, gali tekti kelias valandas laukti, kol surinks jie tos 25 žmonės. Arba speedboatas. Speedboatas, kol kas aš vienas norintysis, tai sakė 300. 318 eurų. Nu ir tipo tada iš karto gali dabar mane plukdyti. Nu tai sakau, davai aš palaukiu valandą, pavalgau čionais, gal atsiras dar vienas ir kažkiek žmonių į speedboatą, tai būtų pigiau. O jeigu ne, bandysiu dėrėtis už 200. 212 eurų, okei. Tada mane nuplukdys. Solo, vieno, VIP. Nes, nu, patys matai, čia tų turistų nėra, tai nėra to ir veiksmo. Būčiau, jeigu meno, arba to didžiojoj saloj, tada gal daugiau šansų būtų greičiau išplaukti, bet šita dabar ir
gilį ir salą, tai jau labai, labai kukliai. Ramybė, apie kurią iš tiesų svajojau, būdamas Sumatra, būdamas Javoj. Nu, dar biškį pasikraunu, pavalgiau, čilinu. Bet jau viskas, reikia apakuotis ir varyti tą keltą į tą privatų katerį. Turbūt, kad aš labai vėjau, ar čia taip greitai surinksus 25 žmonės, aišku, gerai būtų tada papigiai biletukas ir viskas ok, bet čia 25 žmonės ant visos salos. Ir esmė, kad gili salos labai populiarios keliauti iš Balio. Iš Lamboko iš tiesų mažai kas keliauja į gili. Visi varo iš Balio ir atgal į Balį, o į Lamboką nėra tiek. Tai aišku, iš Lamboko žymiai ir pigiau, nes į Balį tai jaučiu brangiai, kainuotų gal koks milijonas, nes principe atstumas tas pats, 4 valandos, 3 valandos ilguoju, tarpsime, reguliariu keltu, tai nu, su speedboatu, tai turbūt per kokią valandėlę suplaukėtų pusantros. Nu tai žodžiu, čia manau koks milas. O iš Lamboko nelabai tų žmonių yra. Tai nieko turbūt nebus, arba reikės dėrėtis, arba jau reikės už tos 300 plaukti. Nes nu kiek čia tų valandų gali kapsėti. Man tai nori įsiminti dviratį. Plius irgi dar laukia tų kilometrų. Bet šiaip geras vaibas. Prasme, sausėdį va prie kompiuko. Matai jūrą, pležiuką. Smėlis, hebrytė, žodžiu, vaibas geras, toksai neko vidinis, bet reikia judėti. Nu, netikėjau, valandėlė ir susirinko 21 ar 22 žmogus, o kadangi aš su dviračiu, tai man dviratį skaičiuoja kaip papildomą asmenį, tai aš turiu už jį susimokėti, tai man 20 tūkstančių ir jam 20 tūkstančių dviračių iš visokiam gabalų. Ir realiai aš pakeliu iš 21 laukiančiojo į 23, nes aš kaip du asmenys, žodžiu. Dar reikia dviejų žmonių ir tada jau laipins, kaip supratau. Tai neturėtų gal ilgai trukti. Kaip ir good. Biški klydau. Ten visa ta grupė žmonių. Būlė, kitaip tariant. Maniškiai visi varo į Balį. O į Balį tai ne šitas laivelis. Šitie visi žmonės į Lamboką. Aš kartu su jais, visi vietiniai. Sakau, turistai nieks nevaro į Lamboką. Arba iš Lamboką giliai, iš gilio į Lamboką. Tai gerai, kad čia realiai tą valandėlę palaukiau, sutaupiau pinigų. Dabar sumokėjau apie 2,5 euro, kažkas tokio. Net 3 eurų nėra, vietoje 18. Jeigu būčiau įmęs speedboatą. Prasilėksim. Kaip pirmin, taip ir atgal, pakankamai sklandžiai. Padėjo vyrukai iškelti dviratuką, nes tenais tai normaliai prie prieplaukas priplaukė prie pontono, o čionais tai ant paplūdimio, tai reikia per variklius perkelti dviratį. Nu bet ką, gilį patrinėjau, įdomiai, fainai, tikrai verta kokių 3-4 dienų, jeigu taip ramiai, pailsint, pačilint, biški paturistaujant. Panardant, tai 3-4 dienos perfect, tada galima jau plaukti į kitą gėlį salą. 3 salos, 12 dienų. Neblogas atostogos būtų. Na, bet mano tikslai kiti. Ir dabar važiuosim per Lamboko šiaurę. Iki pat
uosto iki pat kito kelto į Nusa Best Tenggara salą. Lyja. Šlapia lyja. Non-stop. Nestipriai, non-stop. Dabar jaučias tas lietingasis sezonas, kad yra, bet... Nors kaip ir lietingasis sezonas jau turėtų baiginėtis po truputį. Dabar kas 18, nu tai nuo gegužės šiaip skaitosi, kad jau Indonezijoje prasideda tas vasaros sezonas, sausasis sezonas. Nu jo, dar 2-3 savaitės. Po truputį kils temperatūra, bus dar karščiau. Dabar kadangi du salos pakrantė, tai jei neklystu, čionais yra Rijan ugnikalnis, bet užgesęs. Ir žemės, nors nesu tikras dėl aukščio, gal panašus kaip Pagungo. Bet kai užgesęs, tai net neįdomu. Turiu aktyvus būt, kad užuostum tą sulfatą, kad kosėtum. Kad jaustų mirties skonį. O toks turi būti ugnikalnis. Jo, toksai lietus, nei striukė dėtis, nei su maikė važiuot. Bet važiuoja su maikė. Šilta. Tram 9 kilai, dar nedaug. Už 10-15 kilų prasidės kalniukai. Tiksliau vienas rimtas kalnas, reikės užkilt. Bet nieko. Eismo nedaug, tai saugiai jaučiuos tikrai gatvėj. Nu, aš visą laiką pakankamai saugiai jaučiuos, bet dabar ypatingai saugiai jaučiuos. Hi! Pasikartosiu. Visiškai jokios pagarbos. Jeigu krikščionių bažnyčios taip leistų savo maldas ir musulmonai klausytų, turbūt musulmonam nelabai patiktų. Negana to, čia ne tik musulmonai krikščionys, čia daug yra religijų. Aišku, 8% musulmonai. Nu ir valeidžia, taip tai garsiai viską, tai man čia toks disrespect. Ir šiaip piliečiam aplinkui gyvenantiems, ir kitoms religijoms, kur, nu, ta prasme, visiškai nesusijusios šitos maldos. Nu, pumpuojam. Man iš jūsų iki kelto 114, tai va, kuo šiandien daugiau padarysiu, tuo rytoj bus mažiau.
Nu, iššoksiu kelią palei vandenyną dabar. Tuoj 6, tai jeigu dar spėdžiu kažkur pavalgyti ir iššokt, pasistatyti palapinę prie vandens, tai būtų super. Būtų super. Pabandom kažkur pavalgyti. Nu, nelabai kur yra pavalgyti iš tiesų. Kaimelį irgi tokia žiauriai skurdus. Reikia kažkur bandyti durti į paplūdimį. Nu, gal čia dar biškį pravažiuosiu, kad biškį toliau nuo kaimelio. Tai pasiėmė tokių visokių krekerių. Čia ant silpna vakarienė. Nu, bet ir dienelė nelabai sunki. Nu, aišku, buvo to sukilimo, bet vis tiek kažkaip turiu energijos. Biškį pavažiuoju ir bandau kažkur leistis. Super, radau privažiavimą. Nice. Einam pasidairyti, kur čia galiu miegot. Juodas mėlis. Jo, ne geltonas, ne baltas. Viršus dangus. Bet čia jau akmenuotas dugnas bus, matau. Tai jau maudytis bus biškis sunkiau. Vaikščioti tiksliau. Basam. Ten kažkokios šviesos. Prieš 4 metus, kai aš buvau Balyje, likus gal 5 dienoms, kažkas tai tokio, įvyko žemės drebėjimas ir stiprus. Ir epicentras buvo visai šalia Lamboko salos, šitos salos. Maždaug čianais, ne per toliausiai. Pats epicentras buvo 10 tūkstančių metrų virš jūros lygio, kas yra negiliai, tikrai negiliai. Tai šitoj vietoj buvo 7 balų, man atrodo, žemės drebėjimas, o iki Balio atėjo 4 balų. Tai bendrai sudėjus Lamboko ir Balio salas, žuvo virš 300 žmonių. Man likus 5 dienoms skristi į Lietuvą. Ir dabar, kai šiandien buvau Gilyje, tai tuo metu, jo, tai praėjo tas žemės drebėjimas, kaip ir viskas ok, ta prasme, visos institucijos dirbo, nieks nesustojo dirbti, tai skrydžių neatšaukė ir jau oro uoste susipažinau su viena švedė moterimi. Tai jinai tuo metu buvo Gili saloje, kur va šiandien buvau dar. Tai sakė, jie tiesiog vietinis žmogus išstūmė iš namuko ir namukas subirėjo. Tai jinai principė vos ne su pižama ir rankinuku buvo oro uoste ir paskui jau grįžo į Švediją. Tai va būtent va šitoje va vietoje už manęs. Vandeninė buvo tas epicentras žemės drebėjimo, tai ne piragai. Pavojinga tikrai, labai. Gal čia visai ir nieko. Nu, prie tų žolių biškirno kelio, nelabai matomas. Aišku, biškyra to šlaito, bet neblogai dar, sakykime. Vanduo neturėtų iki tiek pakilti, aš manau. Nes toliau eiti nežinau, ar čia yra prasmės. Oazės netrasiu. Gal biškį arčiau buvo tas epicentras, ne šitoj vietoj, bet čia naisva maždaug. Jo. Tai Gili iš tiesų labai arti buvo, tai ten žinau, kad stiprus buvo sugriovimai. Daug ten infrastruktūros subirėjo, architektūros subirėjo. Nu, iki Balio atėjo 4 balų. Žemės drebėjimas, aš tuo metu būdė buvau pietų miegojau, ten buvo 5-6 vakaro, tai mano namukas pradėjo drebėti visas, žodžiu, nu, buvo įdomus experience'as, bet Lamboko sala tai stipriai nukentėjo. Tai va dabar čia ant paplūdimėlio aš ir rytoj dasiekiu uostą, kuris čia nais yra. 45 kilai man iki jo ir plauksim į čianais, į Tengarą. Nu ir tada apie 3,500 km iki Bimos. Iš Bimos kitas keltas į Bodžio.
Badžio. Ir šiandien jau turas. Turas į Komodo salą. Šiaip jo, kai važiuoju, tai va, vietiniai tokie labai trokštantis dėmesio. Biški yra skirtumas tarp jų ir tarp Sumatros gyventojų. Sumatroje jie trokšta dėmesio, bet dar tuo pačiu ir jie atrodo, kad nėra matę baltojo. Nu jiems, wow. Čianais matosi žmonės tikrai matė baltuosius ir ta prasme turizmas čianais buvęs. Ir aš jiems toksai kaip esu ta viltis tokia. Viltis, kad grįžo turizmas, viltis, kad baltuodžiai vėl atvažiuoja čianais turistavo ir leidžia savo pinigus ir jie kviečiasi į misterį, į misterį. Panašus va toks va jausmas iš Lamboko gyventojų. Nu bet, sala maža, tai greit pravažiuosiu. Nors girdėjau, kad Tengaro tai dar blogiau. Dar blogiau negu Sumatroj. Ir prasme, ten žmonės dar labiau išprotėja. Numatysim, kiek faktai pasitvirtins. Jūra smagiai ošia, gerai miegosiu. Uodus išsimušiau, tai bus good. Tai gavau žinutės beje šiandien iš abiejų laimingųjų. Tiek iš Silvijos, tiek iš Tautvido, tai super. Suderinau, kad susitiksiu su jais, kai grįšiu atgal į Lietuvą, jau kai Lietuvoje būsiu. Na, o jūs nepamirškit paprenumeruot kanalo. Ir susitiksime rytoj vakare. Iki draugai.